Nu tai ką, sveikutėlį, inkilo žiūrovai, pabudame į kelkime šeštadienį iš ryto, beveik be žadintuvo, beveik atsikėliau, beveik. Išsimegau, viskas gerai. Važiuoju krautis, pasižiūrėsim, ką čia pakraus, nežinau, iš tikrųjų sakė kažkokias konstrukcijas, dar kažką. Statybinės, gal stelažai kokie, nežinau. Pažiūrėsim, ką pakraus. Čia dabar, kai biški mažiau tų pakrovimų filmuoju, tai čia, kai savo krovinius ieškau dabar, tai maža kokiam užsakovui išklius, tai tikiuosi suprantat, labai tokie kiti būn jautrus. Va. Tai šiaip viskas gerai. Vėsų čia atvėsa, 7 laipsniai ryte. Ne taip ir šilta. Tai va, galim. Kas čia gera. Opa. Tiesiog autostrada. Važiuojam. Nu ką, brangieji, šiaip netikėtai pasikrovus spintelės. Tikėjaus, kad bus šitie mediena, bet pasikrovus spintelės čia. Rūbinių. 3 tonikės. Liuks, gal ir tiek nėra net. Nu ką, brangieji, nenurimsta šitais posparniais vis tiek. Žodžiu, šiaip ne taip pavyko nuleisti žemiau šitos vietos. Sakau, pasimūdinsiu, vaivars dabar virštiniai čia padėti. Buvo prieš tai ant vidurio, tai vat, čia kelis centimetrus, va tiek per 2 pirštus. Nuvažiavo į apačią posparniai. Ką reikėjo padaryti? Reikėjo daugiau išsukti varžtą, kad va tas va čia va prašoktų pro hamutas, pro tą vamzdį. Ir viskas. Praeitą kartą man nesigavo taip. Va, buvo toj padėty. Kol kas, va, matom, čia va, iš čia geriau matos va šitoj padėty. Dabar nuvažiavo į apačią. Tai pilnai išsakė, kad va tas va ten va yra prašoktų žemiau. Nu ir viskas, abiejose pusėse daugiau atleidė. Čia va ežė atsileidė. Viską. Nusiėmė lempą. Į pasidarai. Žodžiu, tai bus dabar maksimaliai nuleisti ir problemų turėtų būti mažiau dabar. Nu va, nusileidom. Čia va, čia dabar skylė. Iškart geriau turėtų būti. Prie to pačio, kad jau išsuki varžtus, su tepaliuku iš hado susipurški, viską. Tirštesnis biški šits tepals. Viską lieka ant varžtų. Neišgaruoja taip, neišdžiūn greitai. O, pasipurkšim. Ir galim bus viską prisiveršti. Rozetę dar susitepsiu. Turiu čia irgi kontaktam. Nu, čia ne iš hado. Bet turiu irgi. O, tai. Dabar baisiai patenkintas rezultatu. Uždėsiu posparnį, turėtų likti per kokius 2-3 pirštus tarps. Nu va, hado tepaliuk čia toks va tirštesnis, košės biški paliek. Tai neišgaruos taip lengvai, kaip vadeškė. Su kišiu įskylęs gerai bus. O tai užsitraukia sunkokai. Nu va, matot kaip ein, kaip ir sakiau, kaip pas 20 metę, kai sutepi. Easy. O prieš tai su raktu išsukinėjau, kai jau atleista. Čia iš galo gerai purvą prigaudo. Buvo gerokai jau apsinešęs. O dabar va, pirštukais. Tai nepamirškit užsukti Savanorių prospekte prie Gerosios Vilties žiedo. HDLT ir gausit jūs geros chemijos. Nu vo, turim rezultatą. Tarps atsirado biški. Šioks toks jau čia beveik 4 pirštai. Ten biški mažiau, bet jau dabar padariau. Dabar manau, jeigu nebus didelių perlinkimų, viskas bus gerai.
Bičiuliui kolegai ačiū, padėjo čia, kad greičiau susukti. Viską. Tai ką, judam toliau, link iškrovimo. Nu ką, brangieji, padirbom biškį. Galim, turiu čia tokį modelį, didelį, šalia morkos stovi. Va, pasižiūrėsim, kas per modelis. Visiems labai įdomu, jo didenybė Scania, ar jos didenybė. Bet liktais Scania skaitos kaip King of the Road, o Volvo Queen of the Road, ne? Nu, čia taip girdėjau. Turim tokią Volvo. Tai yra tokia Scania. Gražus salons, viską tininginė. Biški tininginė, taip lengvai. Viską. Sėdami modelį. Pasidarom duris. Smagu yra pačiupinėti, kaip sakam, pasvetimauti biški. Įsijungiam gedimą. Tuoj pažiūrėsim. Alkotesteris sako, pasipūsk. Čia taip reikia. Reikia užsidėti naują muštuką. Išsipatuoti. Viską. Matot, Švedijoje reikia alkotesterių. Niekur nedingsi. Rašo Klar. Užtenka jau. Gotskant. Galim važiuoti. Tai va, užsikuriam modelį. V8. Daug skaičiukų visokių čia. Oro nėra. Irgi leidžiu oro Scania. Nieko nepadarysi. Kaip panelė atrodo. Daug visokių mygtukų. Daug mygtukų kai lėktuve. Ne šiaip sau, kad Scania lėktuvų įmonė yra. Lėktuvus gamin. SAPS. Tai mygtukų turi daug. Mygtukai yra kietai. Aš taip manau. Daug knopkių. Modelį yra faina. Reik vairą atsilenkti, bet reikia dviejų rankų. Volvai geriau, gali su... Ne, čia nemoku, reikia atfiksuoti ir užfiksuoti. Nu, pažiūrim, ką rodo. Daug labai čia skaičiukų. Oro trūkst. Nedaug nuvažiavus, 256 Scaniakia. Labai bjauriai pipčiai garsiai. 5.8 Scania. Lygiai motoras dirb, nieko nedreb. Lygiau negu mano. Sakykime, vibracijas nesijaučia. Jokios mažiau. Jau pas mane mažai, bet čia iš vis nėra. Nieko nesijaučia. Va, gražus kilimukai, viską. Sėdynės V8 su pagalvike. Čia spalnikiuks gerai išsitės dar. Luvas atitraukus. Visokių, nu, yra tokių malonių dalykų. Po spintelės nelandžias svetimas. Viską. Nu, man šiaip Scanias patinka, kaip viduje atrodo čia viskas estetiškai. Gražu. Nebjauru. Šviesas įsijungi, kaip šviesas įsijungi. Scania, čia kaip nors. Ne, čia valytuvai. Ai, va, ten šviesos. Kad mygtukai užsidegtų. Užsidegs mygtukai čia kaip nors, ar ne? Žodžiu, čia turi daug mygtukų, langą, šildymą visokių, švediški variantai. Pastudijuoti galim būtų. Mėtamos grandinės yra, va, mygtuks aparatais. On spotai vadinasi. Žodžiu, nealdi variants, nealdi. Pamatavom beje kabinas, kažkas sakė, kad Scanios didesnė, aš pats galvojau, kad Scanios didesnė kabina negu mano. Tai tarp stiklo ir sienos galinės tas pats atstums. Jeigu žiūrint tarp šaldytuvo ir čia, tai Volvoi daugiau praėjimus iki to staliuko. O jeigu tarp šaldytuvo imt spalniko ir va šitovo kampo, tai šiam 6 čia, o Volvoi šiam iki panelės kampo. Tai, nu taip, jeigu šitą tarpą imant, tai Volvo plačiau praeiti. Aišku, Volvo turi staliuką, panelė kaip staliuks veikia.
Ten irgi išsitrauks taliuks, va, šitoj vietoj. Va. Nu, šiaip patink man. Man, kas biški Scanijoje nepatink, čia Scanijoje, kai važiuoji, tai va taip va turi būti visą laiką. Turi nusileisti sėdynę iki apačios, būti susilankstas užuolaidas būtinai. Da, va taip va šitą nusileidė, kaip čia nusileidžiusi. Va ties veidrodžiu, va taip va skaniais tai važiuoji. Reikia dar žemiau, kad kuo labiau užsidarius. Va. Ir anoj pusė irgi, kad nieks nematytų tavęs. Nusileidė sėdynę iki apačios, kiek ein į galą atsiloši. Sunku čia, aišku, parodyti man. Tada plona rankytė turi būti labai kuo plonesnė. Tada tokia su grandinėlė, galbūt nakolkės. Ir tada jau pats kečiausias skanys būna, tada jau viskas. Scanijoje, jeigu turi Scaniją, tau yra privaloma lankstyti užuolaidas, kiekvienam sustojimą pusdulkės, valyti ratus, viską. Nes kitu atveju tu esi nevert Scanijos. Va, turi verksėsi Scanijos. Jinai tave turi, ne tu ją turi, o jinai tave turi. Aš taip paskaitau. Šiaip faina mašina. Man patink čia atsisėdus. Ne ką blogiau negu Volvo, nebrokiu Scanios. Čia kiti sakė, kad aš čia kažkoks sektans, čia tik tą geriu, bet man patink irgi Scania. Gal per brangiai, gal išlaikyti brangiai. Bet šiaip patink. Kaip taisos iš mechaninės pusės, nežinau. Nepasakysiu nieko. Volvo tai gan neblogai remontuojas. Scania, nežinau. Neteko. Nei dirbti neteko, nei važiuoti teko, bet dirbti neteko. Bet žiūriai daug mygtukų. Mygtukų, kai daug tai yra. Dar jeigu būtų su tumbleriais, tokia į viršų, į apačių įginėjimai, tai iš viską taip. Va, tai biškį pasvietimavom. Galim eiti namo, nėra čia kur per daug įsivezuoti, po to nebeįsileis. Su kočielu po to lauks manęs murka. Šiaip, kai Scania persėdi, tai viskas yra atbulai. Nu, pavyzdžiui, vat, kaip langų šviesas. Nesakau, kad yra blogai, bet viskas yra kitaip negu kitur. Pavyzdžiui, šviesų jungiklis, pavyzdžiui, čia va. Aš su koja pripratęs šitą darytą, nesu rankom. Sėdynį va. Šiaip šitą vietą vietoj joysticką gal ir patogiau negu to joysticką čia kaip pas mane ieškoti. Gal ir patogiau taip. Nieko nesakau. Čia mygtukų, nu, galėtų būti biški, čia aišku priprasti gal reikia. Irgi prie pakabos valdymo, diferencialų, priekabos stabdis. Gal kažkiek priprasti reikia, bet nėra blogai. Kaip pavaras jungias, aš manau, kaip čia jums parodydama, čia patogiau galbūt, negu kaip pas mane dabar Volvo yra kaip ant panelės. Nu, tai va. Tokiu būdu junginėjas, čia atbulinas. Nu, taip geriau, man atrodo, negu ant panelės, jeigu nedaryto joysticką, kaip pas mane. Šiaip daug kas man joysticks tas tipo geriau. Aš dabar pavažinėjau, šiaip labiau pripratimo reikals negu ar čia geriau, ar čia blogiau. Šiaip gal daugiau pliusų, nes nesimaišo tas joystickiuks. O galbūt, sakyčiau, kas važiuoja ilgesniais atstumais, gal geriau su knopkiam, su mygtukais ant panelės. O jeigu dažnai rampas junginėti, reikia iš atbulinio į pirmą, dažnai junginėti, jeigu reikia, tai gal patogiau ir su joystickiuku. Kas kokius distribucijas daro. Tai o taip, tai nematau jokio skirtumo. Funkcionalumas tas pats yra šiaip. Ir šiaip pavarų dėžė su gazo pedalu labai gerai valdos Volvui, tai man jo liest nereikia, tik tai perjungti iš atbulinio į priekį važiuoti ir atgal. Tai viskas. Tai nieko blogo. Ir nepamirši, kai su knopkiam šitom nepamirši, ant bėgą nepaliksi. O kai su joysticku gali ant bėgą palikti. O ten automatiškai užgesinai, persijung pats į šitą, į neutralkę, nelieka ant bėgę. Tai yra čia pliusas, sakyčiau. Bet toks ant šito būtų patogiau, jeigu Volvo būtų va taip kaip čia, kaip Scanijoje, arba kaip Merse. Tai galbūt būtų patogiau junginėti. Va, tokie va įspūdžiai. Dar kas įdomiau, čia galbūt šaldytuvs ir šaldiklis atskirai. Tai irgi neblogai gal. Arba negali būti du vienam, kaip pas mane, pavyzdžiui, kad gali būti šaldiklį ir šaldytuvą turėti.
vienas veikėjas patikrinti irgi Scania. Čia Hebra renkas jau pabiškį. Sustinga tipo. Tai va. Tai tiek žinių kol kas. Einu atgal, važiuojam link iškrovimu. Parodžiau biškį Scaniaikę žmonėm. Nieka nebloga, simpatiška, patininguota, balta, graži, blizganti. Va, tai tiek kol kas. Tradiciškai viena iš mėgstamiausių mano vietų. Jončiopinga ežeriuks. Viską. Smagu man čia važiuoti. Visą laiką tą patį kartuoju. Nes visą laiką fainiai man čia. Čia atrodo visą laiką geras oras. Visą laiką gražu. Žiūrėkit, koks trolis to Jončiopingo. O, taip savo gražiai įvažiuoju. Čia žmonės gražius langus turi į ežerą. Saulėlydžiai, viską. Romantika. Poilsio namai, matot. Auksinės kopas. Viską. Fainiai, čia beje miestelis Husqvarna. Jeigu kam įdomu. Husqvarna tai gamin ginklus ir visokią sodo techniką. Bet pirmoji eilėje ginklus, turbūt. Nes Husqvarna ženkliuks netgi yra šautuvo taikiklis. Jeigu atkreiptume dėmesį. Dar mopedus visokius gamint. O, kušio dobė buvo, matėt dobė? O ten va matom aukštai turbūt sodai yra tokie kolektyviniai. Tokie maždaug kaptiorkės susidėti įrankiam. Nu, vakaruose tokie sodai, ne tokie kaip pas mus. O, važiuoju čia pakrantę. Kaip Prancūzijos riviera beveik. Ne taip karšta. Geresnis oras biškį. Į abi pusės gražu važiuoti. Dar biškį va peizažų ir vandens mylėtojams vaizdelių. Va, biškį aukščiau pakylam, važiuojam. Šalia uolos, viską. Šiaip su lengvikė, kai važiuojat, tai greičiausiai tokių vaizdų nepamatysit, nes žemai sėdėsit. Čia tik furistai mėgaujas. Tai visokios va tvarelės, ten dar kažkas tai trukdo. Bet yra vietų kai kada, kad matos. Bet šiaip visokie krūmai dažniausiai užstoja. Kai su lengva mašina važiuoja, taip ne taip faina. Iš fūros tai labai vaizdai visą laiką gražus. O. Super orelis. Super krovinuks. Super denelė, posparniai sutvarkyti. Viskas kaip iš pypkės. Nu, važiuoju toliau, jau vakarėlis, viskas faina. Šiaip man kartais atrodo, kad aš čia nedirbu, neverslą darau, o žaidžiu su mašinytėm, padangas kaitaliuoju, ten dar kažką nusiplaunu. Taip maždaug kaip vaikystėj smėlio dėžėj žaisdavai su visokias nesąmonės darydavai. Garažas ten, taip ir taip. Arba žaidime kokį kaip Euro Truck simulatorių. Ne kaip darbą, nes kažkaip, nežinau, tokia... Yra tokia ramybė kažkokia. Tai aišku, ten būn pergyveni ten dėl vieno, dėl kito, atsitink viską, bet atsitinki, praein. Bet šiaip viskas kažkaip taip... Ramiai viskas taip. Šiaip nežinau, čia toks darbs, kai randi savo vietą. Tai kažkaip neatrodo kaip darbs, pavyzdžiui, nepavargsti, neužknis. Man atsimenu, kai pradėjau, tik tais laikiaus teisės, atsimenu sunkvežimę. Sakė, ai, tai čia tau sako, tik pradžioj čia patink, po to sako, visai nepatiks. O man kažkaip, nežinau, man kuo toliau, to nemažiai tas kaifs, viskas faina. Europai pradėjau, po to perėjau Skandinaviją,
po to su trešiu ten viską, ir klausiau patarimų rimtų dėdžių viską, kaip ten kas viską ant tų suviniuojau, ką sakė, kaip sakoma, praustis neleidau. Va, tai viskas fainiai yra. Jau dabar maždaug toks laiks yra 10 metų kaip furistas. Maždaug, neatsimenu tiksliai mėnesių, dar man atrodo, gal net neįsidarbinęs buvau, gal nuo birželio kokios pradžios 10 bus metų, bet kur čia nesilaiko. Ir šiaip, sakau, neatsibodo, viskas faina, aišku, buntų sunkių dienų, bet praeini viskas. Kažkaip vėl lengva, atsibundi ryte, vėl gerai, vėl normaliai. Muzikikę pasileidi, į gerą yra, visai nesuki galvos savo, riedi, tušės kelis, viskas fainiai. Labai džiaugiuosi, kad esu įkvėpėjęs daugelio žmonių pasirinkimų tapti vairuotojais. Žinau, kad yra ne vieną, žinau tikrai, gal ant abiejų rankos pirštų, kur žinau, kad kurie parašė, kad išsilaikė teisės dėl to, kad mane žiūrėjo. Tai čia viso mano inkilo, kaip sakoma, įdirbis toks atrodo kaip atlygis už darbą. Taip pat yra tokių, kur ir įmonės įkūrė, vėliau manęs prisižiūrėjo. Nu, sunku yra, aišku, visko būn. Yra kas atėjo tik kelti, irgi sutikau šį kartą, kaip plaukiam, pasisveikina, pasakė, kad įkvėpiau į Skandinaviją pereiti iš Europos vis, iš vienur į kitur, vis kažkokiuose gyvenimo pokyčiuose. Aš, pavyzdžiui, į Skandinaviją buvau prisiklausęs iš vairuotojų, kad čia yra šakės, čia yra maždaug aukščiausias lygis, o aš, kada perėjau į Skandinaviją, vasarą išvažiavau pirmą savo reisą, tik teisės išsilaikęs. Spalio mėnesį aš jau Švedijoje važiavau į šiaurę, į Kirūnas, į Ivalo, Suomiją, Karesuvanto, visi šalčiai, visas užšalusias Vebastas prasidėjo ir taip toliau. Tai labai baisu buvo, nes buvau prisiklausęs tiek istorijų apie buksavimą, apie sniegus ir taip toliau, ir apie Norvegiją, kad, žiauru buvo. Ir daug tų visų pasakojimų, kai legendos būdavo ten. Nes dar netiek daug būdavo tada žmonių važiavusių ten, visur buvusių. Dabar tai jau visi važiuoja. O seniau dar kažkaip nebuvo taip populiaru. Tai buvo daug legendų iš Skandinavijos, čia kosmosas. Dar nebuvo ir YouTube tų visokių filmukų, ir nieko negalėjai pasižiūrėti realiai. Pasižiūrėdavo ten kokius baisiausius ten, kai nukrent nuo kalno su vikingų kartu sunkvežimis. Galvoja, man čia reikia eit pusę metų pravairavus, ar nereikia eit. Bet aš nuėjau, pravažiavau dar metus laiko, grubiai. Sekančią žiemą aš jau ant trešę sėdėjau, vien po Norvegiją važinėti. Nežinau, čia adrenalina trūkums, ar kas čia yra. Bet, sakau, ką aš čia atvažinėjau, tai gana čia. Ten buvo dar įmonėje taisyklė, kad 2 metai turi būti apskritai Skandinavijai pravažiuoti, kad galėtum ant trešę sėstis. Aš buvau tik metai lygiai, dar net metų nebuvo kaip pravažiavęs. Bet vadybininkas užtarė ir dvešę vadybininkas parekomendavo viską, iš kurio išėjau ant trešininką vadybininką. Parekomendavo, nebus problemų, ten jau vadovai parekomendavo ir aukštesniam vadovui, ir trešininkų tam vadybininkui, kad čia neprobleminis, viskas gerai, žinai. Nors aš pats ten jau kinkas drebėjo, kai trešį pirmą paėmiau, atsimenu. Tai va, tai buvo ir ta tokia pradžia ir pinigų, aišku, daugiau uždirbi ir viską į Skandinaviją, bet, paėmės buvo pilnas kelnes, aišku, galima šviesas įsijungti. Tai va, bet nepasigailėjau nei vieną žingsnį to, džiaugiausi išėjęs į Skandinaviją, po to dar labiau džiaugiausi išėjęs su trešiu dirbti. Po to padirbau su trešiu, ten jau visai muzikikę pasileidęs, pradėjau filmuoti jau
jums, nes nebebuvo ką veikti už vairą, ant tiek viskas lengva, faina, nieks juokino, su elniukais kalbėjaus, viskas fainai. Pradėjau jums filmuoti, nu tada išėjau vadybininku padirbti, nes irgi biški nuobodu pasidarė pakeisti aplinką. Pakeičiau aplinką ir įkūriau inkilą, turėjau vieną inkilą, dabar jau 2 turiu, taip mano 10 metų praėjo. Tai, kaip sakoma, ką norėjau, link ko einu? Tai einu link to, kad visų pirma, kam tas darbas yra miels, kur neinat per prievartą. Tai nesustokit, siekit aukščiau, nebijokit, tos nesėkmės praein visos, sunkumai. Kur pravažiuoji, tas sunkės dienas, po to viskas dar lengviau pasidaro, viską paprasčiau žiūri. Ir nežinau, aišku, pats baisiausias dalykas buvo turbūt kurti įmonę, išeiti iš darbo ir kurti įmonę, čia pats baisiausias buvo dalykas. Bet, padariau. Ir viskas, galvojau, kaip čia bus, nepasiseks, parduosi viską, grįši. Atgal į darbą visą laik priims. Tai pamėginau, prarasi tik pinigus, nebent. Tai kol kas viskas kaip ir gerai. Viskas į priekį, tai palinkėsiu ir jum, nesiekit savo tikslų, jeigu turit svajonių, neapleiskit. Svajonės pildos, aš vaikystėje irgi dar kol furistų nedirbau, net teisiko neturėjau. Visą laik svajojau turėti fūrą, žaisdavau žaidimus kelyje ten ir viską, ir simuliatorius, svaigdavai čia, viskas kai žaidimus, man kažkaip ir liko kaip žaidimus va toks. Čia žaidė tik su tikrais pinigais realiai. Tai nemok tiek daug kaip Euro Truck simuliatoriai arba kelyje daug. Maždaug 10 kartų mažiau moku, arba 20, negu ten. O kurs tiek pat kainuoja. Tai bet žodžiu, paprastai žiūri viskas fainai. Tai visiems ir palinkėsiu, siekit savo tikslų, svajonių, labai džiaugiuosi, ką įkvėpiau. Galit patys parašyti komentaruose, kiek jūsų čia yra tokių. Gal daug kas ir nebežiūri iš tikrųjų nuo tų laikų. Čia tų subscriberių aug, bet turbūt daug kas tiesiog ne visi žiūri vis dar, aišku, nuo pradžių, bet žinau, kad yra nemažai nuo pat pradžių pirmų dienų, kurie žiūri ir komentuojat vis dar ir viską, tai labai malonu yra. Tai tik yra tokių, kur seniau labai rašydavo, dabar turbūt neberašo, aišku, atsibodo. Man pačiam keista, kaip man čia neatsibodo filmuoti. Kartais atsibosta, aišku, turbūt. Tai žodžiu, kiti nepaspaudėt ant subscribe, naujų atein, tai tas sekėjų kiekis šiek tiek auga, bet aš manau, pastovių žiūrovų maždaug toks pat visą laiką išlieka kiekis plius minus. Tai nėra blogai, man tai užtenka, aš šiaip nesiekiu čia to baisaus populiarumo, rodau kaip yra, kas kaip, būn sunkių dienų, būn lengvesnių, bet viskas yra normaliai šiek tiek. Kad ir sunkiau kartais būn, viską praeini, pamiegi, pavalgai burgerio ir vėl naują dieną. Tai ačiū visiems žiūrintiem, palaikantiem, ačiū, jūs man padedat beje dar ir pačiam neapsileisti. Turi tada būti ir mašiną nusiplauti, negali ant ratą įsiuoti ir nieko negali realiai daryti. Nei gerti negaliu, nes gali bet kada prieiti. Koks nors parkingė pakrovėjas, nieko negali, sekėjas, ne pakrovėjas. Tai taip yra. Tai tas filmavimas man pačiam padeda pasitempti biškį. Nes gal apaukčiau irgi samanom kokiom ir būčiau kolega problemų. Gal ir nežinau. Bet noris tada turi, kai filmuoji, turi ir geriau krovinį pririšti. Ir turi apskritai jį pririšti. Nes taip tai galėtum nerišti, galėtum dar kažko nedaryti. Bet kai filmuoji, tai jau turi viską. Nes iškart pirštais badysit. Tai ačiū jums, kad esat. O aš važiuoju toliau, čia jau nebetoli man likai, iki parkinguką sustuosiu, savaitgaliuką pasidarysiu, parinį ir viskas gerai, tai kol kas tokia motivational speech. Siekit savo tikslų, nebijokit, ar jie didesni, ar mažesni, ar tik išsilaikyti teisės, ar eiti ant trešę, ar važiuoti, nežinau,
manau, į Kazakstaną. Nebijuokit šitų dalykų. Visą laik viskas yra iš tikrųjų paprasčiau negu atrodo. Ta nežinomybė yra, kol nepabandai, pati baisiausia, kai išbandai įmerki kojas, tai viskas gerai. Aš jaučiu ir tiem, kurie plaukia per Atlantą, kaip Valujevičius, kaip Mockus, turbūt baisiausia buvo prieš išplaukiant į krantą. O po to vidury ramėjo vandenyną jau kaip ir dzin, realiai, tai normaliai. Nu, aš taip galvoju, tokis. Taip yra. Nes vis tiek nieką nebepakeisi, užvažiavai, turi iš tos situacijos kažkaip išeiti. Turi šiandien dieną pragyventi, sulaukti rytojaus, viskas, fainiai. O baisiausia, kai nežinai, kaip čia bus, kaip čia seksis, kaip čia ką. Kelias dienas praeina ir apsipranti ir gerai. Va, tai nebijuokit, susitvarkysim, viską padarysim, viskas bus gerai. Tai tiek kol kas. Važiuojam. Šiaip tą progą, čia biški saulė šviečia kažkaip, tą progą ir norėjau dar padėkoti tiem, kurie suteikia pasitikėjimo kreditą. Kai nuėjau į šiaurę dirbti, tai va, tai Modestui ir Gediminui, kurio gerą žodį užtarė už mane, viską. O taip pat ir, aišku, ten įmonės mokymų centrai, aš tai viską, ką ten pasakodavo, kaip kurą taupyti, kaip viską traukdavau savo, įsirašydavau į savo atmintį, kaip ten kas būdavo instrukcijas, kaip webastą susitaisyti, kaip viską, tai tokie va, kad veiktų Volvai. Tai viską išmoksti ant pečių nenešiuoji. Tai daug žmonių ir vairuotojų buvo kurie sutiko, kurie patarimų duoda visokių, tai kaip čia važiuoti, kaip čia į tą kalną važiuoti, viską reikėdavo mokintis. Ir tas visą laik padeda, kai klausai kitų, kai pats dar nesi baisiai patyręs. Tai va, taip pat noriu padėkoti savo pirmo reiso mokytojui, Andrėjui. Puikus mokytojas buvo, jis maždaug kaip dabar aš, kad būtų, jis buvo apie 10 metų pravairavęs. Visus parkingus žinojo, viską žinojo. Tada atrodė kosmosas, kaip jis visur viską pravažiuoja. O dabar ką, praėjo 10 metų. Nemažas laiko tarps. Tai va, tai ačiū visiems, kurie man padedat, visiems, kurie kritikuojat irgi. Aš nuo to kaip sakant, nesuklumpu. O jeigu suklumpu, tai atsistoju. Tai padėt būti stipresniam. Tai va, tai tokią va šiandien kalbelę biškį darau. Visiems. Manau, kad daug kam į naudą. Ir šiaip jaučiuosi dėkingas visiems, kurie buvo su manim paskutinius 10 metų. Sveiki, brangūs žiūrovai. Pradedu savo videologą. Pabandysiu parodyti biškį nepagaražintos realybės tolimų reisų vairuotojo. Jeigu surinksiu daug followerių ir laikų, tai galbūt padarysiu ir nemažai video ir gausis kaip ir serialas. Tai žiūrėsim, dabar priėmiau mašiną, pasikeičiau padangas, dygliuotas, naujas. Važiuosiu jau į Suomiją, žinau, sekmadienį. Tai tiek, kol kas negaliu išvažiuoti iš garažo, nes užstatė mane. Tai tiek, kol kas, pirmam kartui. Nu, turbūt prajuokina tas video. Čia buvo pats pirms mano įkelt video 18 lapkričio 16. Pranešims apie inkilo pradžią. Tai va, panašu, kad surinkau pakankamai followerių ir gavas nemažai filmukų. Tai ačiū jums visiems. Nesustokit ir jūs, ką darot. Važiuojame į priekį. Kad ir sunkia priekabą traukiam, bet važiuojame į priekį. Iki kitų kartų.